2008 metais Lietuvos geležinkeliai paskelbė, kad viena iš trijų geležinkelio jungčių su Latvija, ruožas Mažeikiai-Rengi, yra pavojingas naudoti ir turi būti remontuojamas. Šito geležinkeliu nebegalima vežti krovinių, reikalinga rekonstrukcija, kiek atsimenu, reikalinga buvo nurodyti keisti pabėgiai, reikia nuimti bėgius ir visą kelią rekonstruoti, sustiprinant ir negi sankasą. Ir, aišku, tie darbai buvo pradėti, po to, po mėnesio įvyko rinkimai ir pasikeitė valdžia ir toliau negaliu nieko pasakyti. Mažeikių gamyklą valdanti bendrovė Orlen iškart apskundė Lietuvos geležinkelių veiksmus, nes gerokai pailgėjo naftos produktų transportavimas į Latviją. Tačiau niekas nebuvo daroma, kai šalį valdė Andriaus Kubiliaus vyriausybė, Orlen skundai buvo ignoruojami ir kai Butkevičius tapo premjeru. Aš manau, kad trūko ryšto pirmiausiai iš akcinės bendrovės Lietuvos geležinkeliai, iš karto pradėta rekonstrukcija, jie turėjo tęsti. Šiandien Europos komisija skyrė Lietuvos geležinkeliams beveik 28 milijonų eurų baudą. Konstatuota, kad uždarius geležinkelį Mažeikiai-Rengi buvo apribota konkurencija. Sprendimas susideda iš dviejų dalių. Viena dalis tai yra bauda. Antra dalis tai yra priemonės, kurias turi sutart Lietuvos geležinkeliai ir komisija dėl konkurencinės aplinkos atkūrimo. Šitą situaciją, šitą klausimą, kaip sakyt, paveldėjom, jo pradžia siekia 2008 metus. Visi variantai yra galimi, skųsti ir neskųsti. Ir, žinau, reikia įvertinti šiai dienai pateiktą informaciją, ar ten yra kažkokių tai sąlygų numatyti ar variantų. Lietuva nesutinka, kad ruožo Mažeikiai-Rengi uždarymas buvo nepagrįstas. Su Latvija egzistavo tuo metu 2008 metais egzistavo trys jungtys ir iš tų trijų jungčių buvo paliktos dvi, kadangi visos trys jungtys jos nebuvo išnaudojami jų pajėgumai. Faktiškai pajėgumai ir šiuo metu Latvijos jungčių, net ir likus dviems jungtims, tai yra Joniškis, Jelgava ir Obeliai Daugpilis yra išnaudojami 20% maksimum. Tai iš esmės logika, kam reikalinga trečia jungtis, yra pakankamai objektyvi. Maža to, neatmetama, kad Briuseliui konstatavus pažeidimą ir kitos bendrovės gali reikalauti, kad Lietuvos geležinkeliai atlygintų nuostolius. Manau, kad civilinių ieškinių rizikos tokias, kokias jūs minite, jos egzistuoja. Kai buvo uždarytas ruožas Mažeikiai-Rengi, Lietuvos geležinkeliams vadovavo Stasys Dailytka. Portalui Delfi Dailytka kalbėjo nematantis atsakomybės, taip pat pridėjo, kad įmonei skirta milžiniška bauda jau ne jo problema. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.